Dar vienos savaitės pradžia reiškia dar 5 progas prisiminti tai, kas vyko savaitgalį, beigi tuo pasigrožėti. Penktoji vieta. Kai sakoma, kad Edgaras Ulanovas gerai žaidžia nugarą, prie argumentų derėtų priskirti ir štai tokius epizodus. Oi, geras perdavimas ir Martinas Gebenas į savo buvusios komandos krepšį. Drebia iš viršaus. Ketvirtoji vieta. Antroji filmo Kosminis krepšinis dalis kino teatruose pasirodys 2021-aisiais ir galbūt dar užteks laiko, kad LeBron ant viršelio pakeistų Paulius Danisevičius. Visišką kosmosą dabar pataiko Paulius Danisevičius. Danisevičius padarė tai, ko niekas nesitikėjo. Trečioji vieta. Dėl paprastos priežasties dėjimų, dažnai šiuose penketukuose atsidurdavęs Kevinas Hardy, šį kartą leidžia kitiems. Opa, iš viršaus, Justas Formanavičius. Išlieja visą susikaupusį pyktį. Antroji vieta. Long Island'as, iš kur kilęs Trevoras Thompsonas, lygumų kraštas. Tačiau šis aukštaūgis išmokęs pasiekti ir aukštai esančius objektus, net jeigu tai padaryti trukdo Arminas Urbutis. Trevoras Thompsonas! Štai toks jo epizodas, galingas dėjimas iš viršaus. Pirmoji vieta. Į gražiausių epizodų viršūnę Darius Tarvidas žengė abiem kojom. Darius Tarvidas pasileidžia į priekį ir dėta kamuolį iš viršaus. Nesuprantamai klysta žalgiriečiai,